Santa Maria Glorios Ade Ifrari, sutrumpintai tiesiog Frari, gotikinio stiliaus bažnyčia bazilika Venecijoje, garsi meno kūriniais ir žymių žmonių kapais. Bažnyčia Džiazuoti, kitaip žinoma Švenčiausios Marijos Rožančiaus bažnyčia, 18 amžiaus bažnyčia Venecijoje, Dorso Duro Sestrierėje, prie Džiudekos kanalo, įėjimas į bažnyčią mokamas. Sekmadieniais joje laikomos mišios. Bažnyčia Redentore, Renesanso stiliaus bažnyčia Venecijoje, Džiudekos saloje, turinti mažosios bazilikos statusą. Tai vienas iš žymiausių architekto Andre Apaladio statinių. Įėjimas į baziliką mokamas. Ešvė Jurgio didžioji bazilika, Renesanso stiliaus bažnyčia Venecijoje, to paties pavadinimo saloje, turinti mažosios bazilikos statusą. Tai vienas iš žymiausių architekto Andre Apaladio statinių. Ešvieči Marijos sveikatos bazilika, baroko stiliaus bažnyčia Venecijoje, turinti mažosios bazilikos statusą. Ešvė Morkaus bazilika, bizantiškos stiliaus, 5 kupolų bazilika Venecijoje, Italijoje. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.